akvilytę. A tu žinai, kur yra Lietuva, tu gali man parodyti ant globuso, kur yra Lietuva. Čia. Parodyk man į tai. Aha, gerai. O dabar, a tu žinai, kaip mes bėgom iš Lietuvos? Aš palaikyti. Gerai. Aš palaikyti. Tai tu dabar man parodėj, kur yra Lietuva. Aš tau dabar... O kaip jūs... Kaip jūs buvo apsirengus, kai bėgo? Kaip tik iš Lietuvos išvažiavom, tai paprastai buvo apsirengus, buvo labai karšta. Bet paskui vėliau kelionėje, kaip jau arčiau kalėdų, kai buvo labai šalta, paskui kaip mes jau paskutinius sik bėgom, jau vis toliau į Vokietiją. Negali matyti, tai va taip pasisukuoti čia, va taip, atsisės, tai tau saldutį nebus. Tai tada... Pradėkite iš naujo. Vilija, vėl paklausk. Paklausk vėl, Vilija. Klauskite dabar. Močiute, kaip apsirengus būt, kai bėgot iš Lietuvos? Kaip buvo apsirengus, kai bėgot iš Lietuvos? Taip, labai paprastai buvo labai karšta tada, bet vėliau, kaip jau buvo labai šalta, jau žiema, kaip atėjo ir reikėjo toliau važiuoti, tai aš turėjau galvoj taip, apsirengsiu, kiek aš tik turiu, jeigu subombarduos ir žus mano daiktai, tai bent turėsiu tuos, kuriuos ant savęs turėsiu. Tai aš buvau šiltą suknelį apsivilkus, paskui užsivilkau vieną labai gražų kostiumą ant savęs, paskui ant to kostiumo užsidėjau paltą, tokį pavasarinį paltą. Ir ant to palto dar žeminį paltą užsidėjau. Tai aš buvau tokia staura, aš galėjau tikai šitaip kaip pingvinas, ėjau taip pakrypuodama, buvo labai daug drabužių ant savęs. Turėjau, manau, savo, kaip visus daiktus atims, kelionė žus, tai aš turėsiu tuos daiktus, kuriuos turiu ant savęs. Ir taip man labai ilgai reikėjo būti. Bet gerai, buvo labai šalta, tai man buvo sunku eiti, aš turėjau pėščią, ant vežimo buvo sukrauti daiktai ir nebuvo kur sėdėti, tai aš ėjau paskui vežimą. Tai mano batai nuplyšo ir botikai nuplyšo, tai gerai, kad senelis turėjo labai geros degtinės ir nupirko iš kitų žmonių už degtinės man botikus. Ir tokiu būdu mes galim pabaigti laimingai kelionę. O Jėzau. Įliko, bet aš toj kelioniai pamečiau rankinuką, rankinukį buvo mano laikrodis ir buvo pinigų ir buvo tokių auksinių dalykų, kur mes buvom atsargoj turėję. Tai viską prie karaliaučiaus miesto, kai bombardavo, greit skubinom ir aš paskui vežimą įėjau, buvau taip pavargusi, tik tai šitaip krypuodama įėjau. Nuo tų drabužių, nuo visko ir tam pamečiau. Ir dar nuo vežimų nukrito, turėjom visą kibirą taukų, žastaukių, kad galėtume paskui kepti ant duonos įvalgyti. Pametėme ir tą viską. Tai tėvelis sako, nu kaip tu galėjai pamest, aš buvau taip pavargus, aš jau miegodama įėjau paskui vežimą. Aš nuvėjau labai ilgą kelią pėščią. Ir aš nežinau, kaip aš išlaikiau, aš tada jau laukiau teresėlis mažiukis.